Sveiki, Marijos radijo klausytojai. Su jumis laida Aktualijos ir šioje laidoje kalbėsime apie rytoj gruodžio 5 dieną švenčiamą Tarptautinę savanorio dieną. Ši diena minima nuo 1985 metų, kuomet Jungtinių tautų generalinės asamblėjos sprendimu ji buvo pripažinta Tarptautinė savanorystės paminėjimo diena. Ir įvairiuose pasaulio šalyse ją kasmet švenčia vis daugiau savanorių bei bendradarbių, tai iš tikrųjų ir mes Lietuvoje esame pasirengę ją minėti ir švęsti. Ir šiandien studijoje turime pakankamą gausų svečių skaičių, tai šiandien svečiuojasi net kelių organizacijų atstovai, kurie itin glaudžiai savo kasdienėje veikloje yra susiję su savanoriais bei jų atliekamais darbais, jų palydėjimu, priėmimu. Tad sveikinuosi su Kauno arkivyskupijos jaunimo centro vadove Agne Grigaitytė. Gerbėjusi Kristui. Vašai akcijo katolika Patrija savanorių centro koordinatorė ir savanorių mentorė Betina Getner. Labas rytas. Bei Lietuvos karito tarybos pirmininku ir Kauno arkivyskupijos karito direktoriumi Arūnu Kučiku. Sveiki gyvi. Laidą vedu aš, Milita Žičkutė Lindžienė. Ir pirmiausiai kreipiuosi į Arūną, klausdama iš tikrųjų, kaip Lietuvos kontekste keičiasi mūsų savanorystės suvokimas ir kokios yra pastebimos tendencijos, kaip mes šiai dienai gebame priimti savanorius ir pačią savanorystę. Gal keletą žodžių pradėčiau nuo mūsų naujųjų laikų istorijos, taip sakant, po atgimimo, kurioje teko ir man pačiam dalyvauti ir stebėti savanorystės raidą tiek Lietuvoje, tiek mūsų pančiose kraštuose Europos kontekste, tai taip tiesiai pradedant, turbūt svarbu būtų prisiminti, atsiminu, kad pirmose ir apklausose ir pokalbiuose, kada paklausdavom žmonių arba pristatinėdavom, kad ieškom savanorių, galvojom apie savanorius, tai dauguma žmonių asociavo žodį savanorius su Lietuvos kariuomenės savanoriais tarpukario laiku arba iš karto atgavus pirmą nepriklausomybę. Ir tas buvo labai kažkaip keista, nes jeigu būdavo savanoris, tai karys savanoris tada ir. Ir tai dominavo toks supratimas, gerai atsimenu. Bet turbūt reiktų pasakyti, kad vis tiek po atgimimo besikuriant įvairiom nevyriausybinėm organizacijom, jom atsikuriant arba kuriantis tarptautinių organizacijų, čia šakom ir filialams Lietuvoje, tuo buvo atnešama ir ta būtina tiesiog nevyriausybinio organizacijų veiklos savanoriška šaka jos patirtis. Ir paminėčiau turbūt, gal mano tas sąrašas ir nepilnas, bet tiesiog iš atminties galiu pasakyti, kad pirmos tokios organizacijos, kurios Lietuvoje taip jau sąmoningai pradėjo skatinti savanorišką veiklą ir, sakyčiau, taip metodiškai, gana suprasdamos, kodėl jos rengia savanorius, ne tik visuomenininkus, ne tik šiaip pakviečianti veiklą. Tai buvo jaunimo linija Vilniuje, vadovavo tada psichologė Ona Polukordienė ir jie turėjo tokią jau ieškojo būdo, kaip rengti savo savanorius. Tai buvo dvasinės pagalbos jaunimui centras Klaipėdoj. Vardo net Richardas Brods Liškauskas buvo toks ateivis arba grįžėjvis iš Kanados, lietuvis, kuris ten labai įdomią veiklą vystė ir jau turėjo tą savanorystės vystymo patirtį. Ir aišku, turėčiau paminėti organizacijas, kurie pats buvo susijęs, tai akcija Katolika Patrija, kuri taip pat buvo pirma turbūt organizacija su Vokietijos kolegų pagalba, kur tokį daugiau savanorystę ūkdomojo pobūdžio ėmė plėtoti ir taip gana konceptualiai. Vėliau atėjo parama užsienio fondų, programų Lietuvoje ir tas savanorystės dėmuo arba įtraukimas savanorių, kaip remiant organizacijas, buvo, reiškia, vis labiau propaguojamas ir po truputį tai buvo suprantama. Labai svarbus momentas buvo turbūt Lietuvoje jaunimo politikos formavimasis, nes ypatingai jaunimo klausimai, jaunimo organizacijų klausimai iš valstybės pusės buvo labai stipriai susieti, akcentuojant nevyriausybinio organizacijų, jaunimo organizacijų veiklą ir savanorišką veiklą kaip tokią dalį. Ir čia tiek Lietuvos patirtis, tiek galimybė dalyvauti Europos kontekste programuose kaip Europos savanorių tarnyboje atnešė į mūsų šalį atvykstančius užsieniečių patirtį ir mūsų Lietuvos jaunų žmonių galimybę išvykti į užsienį. Tie mainai davė dar didesnį supratimą apie savanorystę.
paraleliai, sakyčiau, vystėsi savanorystė ir kitose sritise. Sporto savanoriai pradėjo aptarnauti sporto renginius įvairius ir atsimenu, žiūrėjom dar pradžioje su tokiu klaustuku, galvojom, gal jie čia labai su tokiais komerciniais dalykais yra susiję. Kultūros savanoriai, festivaliai įvairūs, reiškia, vykstantis renginiai, pradėjo kultūros savanoriai irgi taip daugiau specifiškai savo srityje dirbti. Tai bibliotekos įsitraukė po truputį, reiškia, ne tik nevyriausybinis, bet ir valstybinis sektorius. Tai būtų galima taip sakyti, kad turbūt ta tendencija dabar ir plėtojasi, ir nemažai savivaldybių, ir parkai nacionaliniai, kurie ir su aplinkosauga yra susiję, įvairios sritys ir sveikatos srityje, medicinos, po truputį, kad ir nedrąsiai, bet savanoriška veikla ėmė plėtotis. Apie tendencijas turbūt galėčiau pasakyti toks įdomiausia, gal tokia pora momentų, kurie tokie būtų, mano nuomonė, patys svarbiausia, kad turbūt taip tradiciškai savanorystė buvo suprantama ir Lietuvoje mes ją taip bandėm suprast, pirmiausia iš altruizmo, pirmiausia noras padėti kitam, kuris nėra tavo šeimos narys, tavo ūkio narys. Tai, ir tai buvo varomoji jėga prisidėti prie gerų dalykų, prie to, kas man atrodo vertinga, prie to, ką aš matau čia, arba sakykime, tai yra tokie bendrojo gėrio kontekste. Ir palaipsniui vis tik ypatingai jaunimo srity savanorystės ėmė labiau toks akcentas darytis aiškesnis, taip pat to, ką aš pats gaunu. Tai patirtis, galimybė išvykti, pabūti gerai su draugais, kaip mes sakom, turėti gerą laisvą laiką, tai neformalaus tokio ugdymosi patirtis, bet akcentas daugiau, ką aš pats galėčiau gauti. Tai aš pasakyčiau, kad turbūt paskutinio metu, čia mano subjektyvi nuomonė, bet tas ne tiek visuomeniai nauda, arba ir, bet ir taip pat ir ką aš, kad man būtų faina, kad man būtų smagu, reiškia tas aspektas labai stipriai papildė savanorystės patirtį. Na, o bendram tokiam Europos kontekste dar pasakyčiau vieną tokį įdomų, labai ne tik Europos, pasaulio kontekste fenomeną, kad jeigu daug metų ir dabar dar organizacijos dirba galvodamas, kaip pritraukti savanorių, kaip juos, kaip mes sakom, motivuoti, kad jie prasmę pajaustų, kad jiems būtų tikrai gera, kad jie jaustų dėmesį, Ir iš kur gauti resursų savanorius įtraukti ir organizacijai turėti, tai toks yra įdomus aspektas, kad pasauliniam kontekste atrodo, kad atsiranda vis daugiau programų, kuriuose patys žmonės sutinka susimokėti, apsimokėti už tai, kad galėtų savanoriauti. Tai yra labai įdomus fenomenas, kuris tikrai dar prieš keliolika metų dar būtų labai keistas, bet dabar tikrai pastebiu ir iš asmeninės patirties ir dukra mano taip pat savanoriauja, kad yra jau daug programų, kur tiesiog žmonės, čia reiktų matyti gal kitos laidos gilintis, kodėl taip yra, bet būtent savanorystė kaip vertybė tokia, kad už ją net yra pasiruošama mokėti pačiam. Tai atsiprašau už tokį gal ilgoką įvadą, bet va, tokios pagrindinės tendencijos taip, kaip aš matau. Tai iš tikrųjų, Arūnai, ačiū už tokį pasidalinimą, manau, gan išsamei ir laiptelės tokiais, kaip pas mus keičiasi. Ir aš kreipiuosi dabar į Betiną. Jūs esate ir savanorių centro koordinatorė, ir savanorių mentorė, tai tikrai ta žmogus, kuris savo kasdienybėje susidurėte su savanorės, tikriausiai ne vienu ir ne keliais. Tai gal galite pasidalinti to, nu, šiek tiek gal savanorio portreto, kokie tie žmonės ateina savanoriauti, nes dažniausiai mums atrodo, kad nu, gal žmogus neturi ką veikti, gal kažkaip, gal labai jaunas, gal patirties neturi ateini įgyti. Tai kokius jūs matote savanorius ir kas juos veda, tikrai kas yra jų toji motivacija? Iš tikrųjų, yra labai skirtingi žmonės, kurie pasirenka savanorystę. Arūnas jau šiek tiek minėjo, ką motyvuoja žmonės. Tai didžiąją dalį savanorių šiuo metu ateina iš tikrųjų ieškoti daugiau savo mokymosi galimybę ir tą vardinamą patirtį. Čia susiję turbūt su projektais, su kaip yra skelbiama savanorystė, kaip mokymosi procesas. Šiuo metu Lietuvoje yra jaunimo savanoriška tarnyba, pagal kurį renkasi jaunus žmonės savanorystę. Yra Europos savanorių tarnyba, pagal kurį ir vyksta į kitos šalis. Ir ten labiausiai akcentuojama iš tikrųjų mokymosi procesą, lydėjimą, ta saugi aplinka. Bet yra ir ta dalė, kur iš altruizmo, iš to noro padėti kitiems, pasirenka savanorystę.
Yra žmonės, kurie ieško bendraminčių, jie tada gal labiau rinktųsi grupinę savanorystę, tokią ir trumpą laikį, gal kokiam festivalį ar renginį savanoriauti. Ir yra žmonės, kurie sprendžia tam tikrus savo problemus per savanorystę, nes tai yra saugi aplinka, tai yra organizuota veikla ir palydėta procesą. Jeigu kalbam apie kokybišką savanorystę, tai visuomet yra koordinuojanta organizacija, kurioje dirba mentorius, kuris lydi būtent mokymosi procesą ir padeda žmogui atrasti organizaciją, veiklą, kur jam iš tikrųjų labiausiai prie širdies, sakykime, kuris labiausiai gali atskleisti arba mokytis dalykų. Ir jis padeda irgi atrasti organizaciją ir palaiko ir juos. Nu, toks bendradarbiavimas yra labai svarbus, kalbant apie kokybišką organizuotą savanorystę. Tai, nežinau, čia biškai nuklydžiau nuo savanorių motivaciją, bet tai yra labai susiję. Kas juos palaiko. Ir norėčiau Agnę pakalbinti. Agnė yra tas žmogus, kuris susiduria tikriausiai su ypač jaunimu, tikinčiu jaunimu, ne? Ir koks yra tas jaunas žmogus, kuris nori savanoriauti, ar dar kitaip galima turbūt įvardinti ir tarnauti tuo pačiu savo laiką skiriantis. Tai ką jūs matote savo veikloje? Tai taip jau pristatant pasakė, ar ne, susiduriu su tuo tikinčiu jaunimu. Iš tiesų su visokiu jaunimu susiduriu, ne tik su tikinčiu ir net nedrįščiau gal taip labai skirstyti, ar ne, žmonių, savanorių, jaunų žmonių. Bet vis dėlto, kai kalbame su jaunai žmonėm, man yra labai gražu, kai aš jų klausiu, sakau, kas yra pirmas savanoris? Kas yra tas pirmas savanoris? Ir, na, čia ne istorinis ar ne faktas, bet toks jis labai gražus, kad iš tiesų Jėzus Kristus. Pirmasis tas, kuris savanoriškai numirė už tai, kad mes galėtume turėti apščiai gyvenimo. Ir tiesiog man atrodo, kad jauni žmonės, tie, kurie patiria Dievo meilę, jie savanoriauja iš meilės perteklius. Man atrodo, kad tiesiog, kai tu turi tiek daug džiaugsmo savyje ir tiek daug Dievo meilės, tai tu nori eiti ir mylėti kitus. Ir tikrai ne vienas jaunas žmogus, na, tuo dalinasi. Tiesiog jam skauda dėl šito pasaulio, koks yra, ir mato tas vietas, kur labai labai trūksta meilės. Ir tiesiog renkasi eiti ir mylėti tose vietose. Yra eilė draugų, kurie renkasi skirtingas vietas, mano pažįstamų bičiulių ir apskritai jaunų žmonių. Ir tos sritis yra skirtingos savanorystės. Tikrai, bet ko ne patys stipriausi liudijimai yra iš tų vietų, kur atrodo tikrai pats nieko negausi, tu tiesiog nueisi ir tiesiog atiduosi savo meilę, atiduosi savo laiką, dėmesį, talentus, bet iš tų vietų, kur galvoji, kad mažiausiai gausi kažko sau, jie pareina pripildyti, atrodo, dar daugiau to džiaugsmo ir meilės ir apskritai, net kaip sakau, gyvenimo prasme pamato ir labiau džiaugsmą išgyvena, tai tokios vietos kaip senelių namai, slaugos namai, neįgalaus jaunimo įvairūs centrai, izoliatorius ir panašios tokios ribinės situacijos, kur irgi eina savanoriauti jauni žmonės dėl to, kad ten ypatingai trūksta meilės. Aš tokį truputį nukrypimą padarysiu, bet apskritai apie jauną žmogaus tarnystę ir savanorystę bažnyčiai galėčiau pati net paliudyti tokį dalyką iš savo gyvenimo, kad viena iš priežasčių, kodėl aš likau bažnyčioje, tai iš tikrųjų ir yra ta, kad buvo žmogus, kuris mane pakvietė savanoriauti bažnyčioje. Ir ta savanorystė, turbūt dabar mus vis tiek klausosi nemažai žmonių, ar ne, visoje Lietuvoje, kurie lanko bažnyčią ir mišes. Ir ta mano tokia kaip pirmoji savanorystė bažnyčioje, tai ir buvo tai, kad mane katechetė, mano mokytoja, pakvietė skaityti skaitinius per mišes. Ir man atrodo, kad yra labai svarbu jauno žmogaus tikėjimo kelioniai ir kai jisai ateina į bažnyčią, yra labai labai svarbu pastebėti tą jauną žmogų. Ir vienas iš pastebėjimo būdų ir yra jam duoti savanoriauti. Aš gal tada dar nesupratau, kad čia yra savanorystė pagal savo apibrėžimą, bet aš jaučiausi pastebėta ir įvertinta. Ir tikrai ne vieno žmogaus jauno istoriją žinau, kur tiesiog
jo kelionė prasidėjo nuo to, kad jisai buvo pastebėtas bažnyčioje ir jisai rūpėjo žmonėms, kurie yra bažnyčiai ir pakvietė jį likti ir dovanoti savo laiką vienoje ar kitoje srity. Tai iš tikrųjų, Agne, labai turbūt palietė tą tokį svarbų momentą, kad kai mes kalbame apie savanorystę, yra viena svarbu, kad žmogus ryštus ir eitų savanoriauti, ne? Antra yra svarbu, kad kažkas jį sugebėtų irgi pastebėti, pakviesti ir čia šiek tiek ir Betina minėjo, kad ir motivacija neturėtų. Tai mano galbūt toksai sekantis klausimas jau būtų bendrai tokiai diskusijai jums, va tikrai pasvarstymas apie šitas dvi sritis, ne, iš vienos pusės, kaip žmogui ryštis, kai mes turime tikrai tokių gan stereotipų, ne, galbūt aš nieko nemoku, galbūt aš nieko nesugebu, ką aš ten galėčiau daryti, gal tegu eina jaunesni, o gal tegu eina tas, kuris ten yra arčiau ir jisai ten moka kalbėti, o aš čia geriau namuose pabūsiu, tai yra tokių įvairių, kodėl mes atmetam, tai vat mano būtų toks pirminis, ne, ką mes galėtumėm, nežinau, ar galima taip vardinti, patarti, turbūt patarimai visi mum, kai mes patys patyrė, tai yra lengva pasakyti, bet patarti kitam yra sudėtingiau, bet kuo galėtumėm pasidalinti, kaip padrasinti galbūt tuos, kurie nesiryšta dėl vienokių arba kitokių priežasčių, ar galbūt pradžioje dar nemato tos naudos, apie kurią jūs kalbate, ne, čia tarytum savo laiką uždyką leisti, tai aš galiu galbūt eiti užsidirbti pinigų, tai pinigai man atneš realią naudą, ne, tai kokie yra tie, nežinau, tokie padrasinimo žingsniai galbūt, kaip leistis į savanorystę? Aš, jeigu jūs ne, taip sakyt, leisit man, aš gal tokios iš vyresniosios kartos, bet šiek tiek iš vyresniosios kartos, bet taip ir iš tokio, sakym, tokio visuomenės, iš visuomenės, tokio visuomenės požiūrio, sakysim, mes augę žmonės ir jau turinti savo vaikų, va, galvojam, tai kaip čia reiktų, kokios čia būtų dar priemonės, kurios pagelbėtų šeimai tos vaikus subrandinti, kad jie tokie geriau pasiruoštų gyvenime, suprastų svarbius dalykus, galbūt šeimoje ne viską įmanoma, nes yra tokia sava dinamika, savi santykiai, tai ką čia būtų galima padaryti. Tai norėjau pasidalinti tokią mintim, kad tiesiog ir dabar Lietuvoje taip yra atsvarstoma vaikinams, bet ir mergino, manau, taip pat būtų, kad jaunas žmogus kažkaip gal tam tikrų metu arba šiek tiek vėliau vis tiek, nu, jam reikia išmokti tokios savidisciplinos. Kaip ir suaugusiam, bet kuriam žmogus, nu, tiesiog atsakomybės ir aš taip sakysiu savidisciplinos, nors tas nėra toks žodis gal labai toksai gražus ir taip toliau. Tai liaudiškai taip sakydavo, tai ką reikia vaikinui daryti, tai į kariuomenę. Ne, jeigu jūs nelabai žinote, mokytis ir ten taip toliau, o dabar dar aišku, tas toks patriotinis kontekstas yra toks desnis, kad reiktų ateiti į kariuomenę, tarnauti, tai ten vis tiek yra režimas, yra ten ugdomasis procesas, ten tokioj grupiai, reiškia tada iš tikrųjų, kada keltis, kada gultis, kaip ten vėti save, tiesiog tikrai taip save disciplinuoti. Ir aš manau, kad tame tikrai yra tame tiesos, bet man vis dar tokia yra mintis, kaip galvoju, va dabartiniai tokiai modernioji visuomeniai ir Lietuvos visuomeniai, tai čia du aspektai, gali mažiausiai būti du aspektai, kurie nėra susiję su mokykla, kaip dar padėti jauniems žmonėms arba patys jauni žmonės galėtų tos savidisciplinos sprendimų priėmimo, pasiekmių supratimo už, reiškia, kaip to galėtų išmokti. Tai vienas gali būti kariuomenė, jeigu jinai veikia taip kaip NATO, standartų kariuomenė, aš sakyčiau, ne ta, kur man teko dalyvauti su dedavšyna ir taip toliau, kur tikrai yra, buvo daugiau žmogaus žeminimo, mano nuomonė, negu kad jo ugdymo arba jo ugdymas buvo daugiau žalojantis, negu kad padedantis. Bet kita dalis yra savanoriška veikla. Savanoriška veikla ir ypatingai tokia veikla, aš net sakyčiau tai, ką mes vadinam savanoriška tarnyba, kada žmonės įsipareigoja konkrečiam laikui savanoriauti ir tai jisai daro organizacijos tokiu metu, jisai turi, kaip jau minėjo Betina, ten mentorių arba palidėtoją ir jis tiesiog kartu nusprendžia, kur jisai ten eis turbūt, taip, kiek jis laiko ten bus, kokias jis veiklas atliks ir tada jisai su to mentorium to palidėtojų laiks nuo laiko pasikalba, ne, ir kartais pats savo norų jam iškyla įvairių klausimų, o kartais, jeigu jo atsakomybė sumažė arba jis pamiršta kažkokius svarbius dalykus, jam yra primenama, bet nesu tokiu, nu, kaip sakyt, grasinimais, ugdymais arba blogo pažymio kažkokiu tai rašymu,
bet daugiau turbūt per tokį pokalbį ir bandymą, kad jisai suprastų, kad čia buvo jo įsipareigojimas, kodėl neįvyko vienas ar kitas dalykas, ką daryti, kad aš galėčiau išeiti iš tos, ką tokia patirtis man sako, ir taip toliau. Tai aš manau, kad savanorystė šiuo atveju yra iš tikrųjų labai svarbi forma tokia ugdomojo proceso ir ta ugdančioji savanorystė, vat kaip savanoriška tarnyba, kuri Lietuvoje galėtų būti visiškai suprasta taip pat, kaip sakysi, iš vienos pusės kariuomenė, tai čia daugiau per tokią, nu, sakysim, iš viršaus į apačią, daugiau ir tokio ugdymo ir savanorystė, savanoriška tarnyba, įsipareigojimas pusėj metų, 9 mėnesiams, metams laiko, kuris iš tikrųjų yra daugiau per patį žmogų, per pokalbį, per horizontalų pokalbį, su galimybė klysti ir mokytis iš klaidų. Tai aš tą būtinai norėčiau pasakyti. Man atrodo, tai yra labai svarbu visuomenės sveikatai, tėvų ramybei, kad yra dar galėtų būti papildomų instrumentų, kurie ir pačių jaunų žmonių galimybei mokytis to, ko ne visada jie galėjo ką patirti, sakykime, vidurinėje mokykloje, dėl, būtent vėl dėl kitokios tos pedagoginės struktūros. Galima sureaguoti. Tai aš irgi galvoju, mes su jaunimo dirbantį organizaciją tiesiogai susidūrim su jų irgi sprendimo sunkumais, sakykime, kai iš tikrųjų ką pasirinkti po mokyklą, koks yra mano gyvenimo kelias, ką aš galiu, ko aš noriu gyvenime. Ir kad savanorystė yra irgi galimybė pažinti save, savo, atrasti savo gebėjimus ir neskubėti stoti ten, kur galbūt ne tas rytį, kur ateity norėsiu dirbti, bet ir nepasiduoti gal tėvų spaudimą iš karto stoti. Mes labai skatinam ir kviečiam jaunuolius pirmiausia per savanorystę galbūt patirti tą darbo lauką, pasižiūrėti, įgyti tam tikrus socialinės gebėjimus irgi toj saugoj aplinkoj ir iš tikrųjų jaunuoliai, kuriems yra sunkiau gyvenime, kurie ir pasimestų gal tam mokymosi sistemui profesinėse mokyklose, jiems labai svarbu ta saugi aplinka, kada organizacija iš tikrųjų lydi ir suteikia pagalbą ir padeda reflektuoti, ką aš galiu, ką aš galiu išmokti, kur mano stiprybės. Tai čia vienas dalykas, kalbant apie jaunimo, bet vis kreipiasi, ko dažniau irgi dirbantys žmonės, kuris sako, nu, aš turiu laisvą laiką, noriu ją skirti, kur galiu eiti, kur galiu surasti prisidėti prie veiklos. Tai čia irgi yra kvietimas organizacijom kviesti, prisistatyti, apmastyti, kur tas savanoris pas mus gali būti, kiek laiko mes galim jiems skirti, ne, kokius resursus mes turim, kur būtų jo darbo vietos, nu, labai praktiškai apgalvoti, kokį žmogų laukim ir ką mes jiem galim suteikti ir ko mes iš jo tikimės. Tai mūsų organizacija irgi kuruoja tokią www.buksavanori.lt puslapį, kuris suteikia erdvę ir žmonėm užsiregistruoti ir organizacijom ir vieni kitus surasti be kokią didesnį įsitraukimą, ne, lydėjimą taip toliau. Ir yra ir seniorai, kurie visai turi laiko ir nori, tai jaučiu čia karitą, gal didžiosios organizacijos ir labiausia, nu, žinomos, kur laukiama jų pagalbos. Tai tiek norėjosi pasidalinti šitą klausimą. Turbūt jau pagrinde pasakė dalykus. Jeigu viena nuo jauno žmogaus dar, tai man atrodo, jaunimas mėgsta savanoriauti ten, kur jisai jaučia, kad gali kažko išmokti arba didina savo kompetencijas. Tai tiesiog, na, pavyzdžiui, jeigu aš labai noriu išmokti fotografuoti ir jau turiu fotoaparatą, tai aš ieškau renginio ir tada organizacija gali jam padėti ir sakyti, ateik nufotografuoti mūsų renginį ir tokiu būdu tu tampi ir savanoris, bet ir didini savo kompetencijas. Man atrodo, kad čia mieste, na, mes dabar iš Kauno studijos kalbam, tai kažkaip mieste jaunas žmogus turi labai daug pasirinkimo galimybių. Ai, bet jisai gali savanoriauti eilėje organizacijų ir visi jo laukia ir net atrodo taip ir pas vieną nori ateit savanoriauti ir pas kitą ir jaunimas dažnai toksai dinamiškas, ar ne, jam sunkiau gal įsipareigoti tą ilgesnę savanorystę. Bet man atrodo, čia yra geroji žinia mažesniems miesteliams Lietuvoje. Nes
kai kada atrodo, kad tenais jaunas žmogus tiesiog neturi ką veikti po mokyklos ir tenka nemažai važinėti į tokius nuošaliau esančius miestelius ir klausti, ką veiki po mokyklos ir liūdna, nes tikrai ne visur yra ką veikti, ar ne, yra tik tai mokykla ir viskas ir po pamokų jis tada turi pats susigalvoti ir dažniausiai tai būna kažkokie tai, na, netinkami arba tokie neįgerą vedantis laiko praleidimo būdai. Tai man atrodo, kad tiek bažnyčios mažesnėse miestelėse, tiek kitos organizacijos turi puikias galimybes pakviesti jaunus žmonės įsitraukti, todėl kad ten yra mažai, kur jiems įsitraukti ir ką veikti. Ir ten jauni žmonės turi daugiau laisvo laiko. Čia būtent taip. Dar, kaip sakyti, antrindamas iš tos pusės, iš tikrųjų apie mažesnius miestelius kalbant, štai kodėl yra labai svarbu, kad savanorišką veiklą plėtotų ne tik nevyriausybinės organizacijos ir bažnyčia, taip sakant, nes yra tai, bet ir viešasis sektorius. Nes tikrai mažesniuose miesteliuose yra mažiau organizacijų, tokių, kurios kaip savarankiškos veikia. Taip, bažnyčia, šiuo atveju katalikų bažnyčia visoje Lietuvos teritorijoje, žinoma, yra labiausiai išplitusi, sakykime, nu, ne valstybinė, bet tokia organizuota, tikrai gali duoti žmonėms galimybę ir to yra siekiama turbūt daugiau, ar ne, įsitraukti įvairaus amžiaus, tikrai žmonėms ir jiems, bet yra labai svarbu dėl to viešojo sektoriaus, nes ten yra biblioteka, ten yra sporto centras, vis tiek savivaldybėje, ten ar seniūnijoje yra ta pati mokykla, tik tai mes suprantam, kad santykiai yra kitokie, kad su savanoriu, jis nėra pavaldume tokiam tiesioginiam, ar ne, tai yra toksai daugiau santykis, kurį reikia iš anksto būti permasčius, supratus ir to mes dar turim visi Lietuvoje iš tikrųjų mokytis ir tas mokymas jis ateina palengva. Ir dar vieną mintį, kurią norėjau pasakyti taip galvodamas ir gal adresuodamas ir mums, ir jauniems žmonėms, bet net ir tie, kurie dar norėtų ir dabar savanoriauti, nes aš manau, kad savanorystė iš vis visuomeniai kaip galimybė yra labai svarbus dalykas, vien galvojant apie savo tokį ilgalaikį prasmingą gyvenimą. Ar jis būtų čia Lietuvoje, ar jisai būtų kitoj šaly, nes mes suprantam turbūt, kad visi ieškom tokio darbo, iš kurio galėtume ir pragyventi, ir kuris būtų labai prasmingas. Bet patirtis rodo, bent iki dabar, ar ne, kad nedidelė santykinai dalis žmonių tokį darbą randa, kur jie tikrai save išreiškia kaip žmonės, kaip asmenys, ir gali iš to gyventi. Nemažai daliai žmonių reikia, taip susiklostė tiesiog, tuo metu aš rinkausi tai, man taip atrodė, nelabai yra lengva keisti, aš dabar toj srity dirbu, va, ir yra galimybė, reiškia, tu dirbi, bet tu gali save įprasminti, save išreikšti lauke, kuris yra už tavo darbo, bet tam reikia irgi suprasti, tam reikia tam tikro pasitikėjimo, suprasti, kaip veikia, kad va, galiu bažnyčioje, ne, jeigu esu tikintis žmogus šiuo atveju, ar geros valios ir taip yra tokių organizacijų, ten galiu prisidėti, galiu renginio prisidėti, tai, kas man yra gera, ir tada tokiu būdu aš atstatau savo tokį, nusakyčiau, net tokią gerą vidinę dvasinę sveikatą, nes jaučiu, kad ne tik esu slegiamas tokios rutinos, kur turiu darbe nuolat, bet aš turiu ir tam tikrą erdvę, kuri nėra tik televizorių žiūrėjimas, kuri nėra tik tai kažkoks darbas, bet tai yra tikrai veikla tokia prasminga man ir kitiems. Tai įdomu, mano nuomonė patirtis rodo ta, kad jeigu žmonės jau iš jaunesnio amžiaus patyrė, kad toks laukas yra, tai yra jį daug lengviau sugrįžti ir kreiptis. Jeigu tai nebuvo patirta, atrodo, gali būti čia tų organizacijų ir galimybių visiškai šalia, va čia pat, ir net tave kviesti, bet yra tam tikras barjeras, nepažįstamas laukas, ir tada tikrai reikia labai stipraus asmeninio ryšio. Arba to, kuris kviečia, arba šalia esančio žmogaus, kuris sakytų, žiūrėk, einam kartu, aš ten einu, arba aš eisiu ir einam kartu. Tai tą, manau, irgi reiktų mums turėti akise. Tai iš tikrųjų vos atrodo tik diskusijai įsibėgėjant, laidos laikas jau mus šiek tiek spaudžia. Ir jau pačiai tokiai pabaigai norisi turbūt tokius gal labai konkrečius pakvietimus žmonėm pasakyti, tai Betina gal kelis žodžius apie rytoj vykstantį bent jau kauniečiam kvietimą, kas čia rytoj bus. Taip, tai rytoj mes organizuojam kartu su Kauno arkivyskupijos karito tarptautinį savanorių dienos tokį dviejų dalių renginį. Dienos metu eina savanoriai į gatves ir kalbina žmonės, meta jiems iššūkius,
Tai tie, kurie nori iššūkių turėti į gatvę. Taip, eikite į gatvę tarp 12 ir 2 valandos. Tai čia centre vaikščio savanoriai ir kvies susipažinti su savanoryste. Ir vakarinę dalį vykstantį kavinį kultūroj, Donelaičių gatvėje 16, bus jau savanorių dienos tokių šventimas. Bus skirtingų organizacijos atstovai, kuri pristatys savo galimybės prisijungti prie jų veiklų. Bus tarptautinė savanorių iš skirtingų šalių, kurie truputį paįvairins renginį. Tai labai kviečiam ateiti nuo 7 vakaro į kavinį kultūrą. Ačiū iš kvietimą. Mes taip pat iš Karito pusės vakar pradėjome advento akciją Gerumas mus vienyje, kuri tęsiasi iki pat šventų kalėdų. Tad tikrai kviečiame visus geros valios žmonės įsijungti į šitą akciją ir savanoriauti, tikrai pasiklausti parapijose, kurie galėtų prisidėti. Tai kartais užtenka tik tai poros, 3 valandų savo laiko skirimo ir mes taip galime bent jau tą pirminį žingsnį padaryti, ateiti ir pabandyti, kas tai yra. Ir iš tikrųjų, šiandienos diskusija tikrai tas nuskambėjo, turbūt, kad savanorystė yra labai tokia dinamiška, besikeičianti ir Lietuvos kontekste jinai keliavo tokį tam tikrą kelią, ten, kur dabar esame, ir kad yra pačios įvairiausios rytis, į kur yra kviečiami savanoriai. Tai man turbūt beklausant atėjo tokia mintis, kad savanoriai iš esmės yra kviečiami ten, kur yra žmogus, tai ten jie yra kviečiami ir ten, kur ir kultūra, ir sportas, ir ten, kur galbūt žmonės išgyvena sunkumus ir krizes, ir tiesiog ten, kur mes esam, ten mes ir esam reikalingi, tad tiesiog drąsiau žvelkime į save ir jeigu tikrai jaučiame, kad galime bent dalelę savo laiko skirti, tai drąsiai ieškokime, tų būdų tikrai yra ir būkime drąsūs. Ir taip pat turbūt pakvietimas tiem, kurie priima savanorius ar tie, kurie mato, kad galbūt reiktų, kad drąsiau pakviesti, nes Agnės liudijimas tikrai parodo, kad kartais ir į mažą dalyką pakvietę mes galime labai taip, žmogų išlaikyti ir suteikti jam prasmę ir tikrai palydėti procesą ir jį užauginti per tai. Tad šiandien jūs girdėjote laidą Aktualijos, laidoje svečiavosi Kauno arkivyskupijos jaunimo centro vadovė Agnė Grigaitytė, VŠI akcijo Katolika Patrija savanorių centro koordinatorė, savanorių mentorė Betina Getner, bei Lietuvos Karitas tarybos pirmininkas ir Kauno arkivyskupijos Karitas direktorius Arūnas Kučikas. Laidą vedžiau aš, Milita Žičkutė Lindžienė, ir palaimintos visiems dienos. Sudėjau geros dienos.